Su jumis, kaip ir kiekvieną savaitę, sveikinasi laida Knygų apžvalga, bei aš jos vedėja Viktorija. Šioje laidoje pristatysime naują prezidento Valdo Adamkaus knygą Paskutinė kadencija. Rubrikoje Naujiena turėsime galimybę susipažinti su naujomis mados istoriko Aleksandro Vasiljevo knygomis. Metų knygos rinkimų rubrikoje pažinti su istorinio romano Silva Rerum autorė Kristina Sabaliauskaitė. Na ir kaip visada, tradicinis top 5 bei konkursas. Na, o mūsų laidos komanda kviečia visus prisijungti prie prezidentės Dalios Grybauskaitės inicijuotos akcijos Knygų kalėdos, kurios metu Lietuvos gyventojai galės nešti reikiamas knygas visos Lietuvos bibliotekoms arba su nuolaida jas pirkti knygynuose ir dovanoti. Taigi, rubrika Naujiena, kurioje šį kartą svečiuojasi ir savo knygas pristato vienas garsiausių – mados istorikų Aleksandras Vasiljevas. Visai neseniai Maskvoje išleidau dvi knygas – tai Polio Puaro memuarai pavadinimu Rengiant epochą ir knyga, kurios laukiame 80 metų – tai Liudmilos Lopatos Paryžiaus kabaretų karalienė. Parašiau šiai knygai įžangą ir komentarus. Liudmila Lopata yra gimusi Trakose, ji karaimė. Knygoje jūs taip pat rasite diską, kuriame pasakojama nuostabi istorija apie moterį, kuri susilaukė stulbinančios sėkmės ir pripažinimo Prancūzijoje. Tapo didelio restorano šeimininkė. Ji buvo mano draugė ir aš tiesiog užrašiau jos prisiminimus. Manau, kad visiems Lietuvos gyventojams būtina perskaityti šią knygą, o ypač tiems, kurie mėgsta ir domisi karaimų tautos istoriją, kas mėgsta mados ir muzikos istoriją. Manau, kad tai yra labai didelis indėlis į Lietuvos kultūrą. Mano ateities planuose dar daug knygų. Iš viso jų esu parašęs 27. Beje, netrukus pasirodys ir lietuvių kalba išleista knyga pavadinimu Aš šiandien madingas. Manau, reikia ilgai ir kantriai laukti, kol knyga kaip tešla iškils ir subręs iki galo. Ir tik tada jau galima ją išleisti. Šių dienų labiausiai perkama ir aptarinėjama knyga Valdo Adamkaus paskutinė kadencija prezidento dienoraščiai. Tarp žmonių jau vadinama lietuviškais Wikileaksais. Anot leidėjų, dviejų kadencijų prezidento dienoraščiuose pateikta daug net politologams nežinomų faktų. 10 metų šaliai vadovavusio prezidento knygoje skelbiami jo dienoraščiai atspindintys laikotarpį po 2003 metų prezidento rinkimų ir jo antrosios kadencijos įvykius. Beje, pirmasis 3000 knygų tiražas buvo išpirktas žaibiškai. Šiuo metu ruošiamas antrasis 5000 knygų tiražas, kuris pasirodys knygynuose lapkričio 28 dieną. Taigi, šiandien apie Valdo Adamkaus knygą kalbame su istoriku, habilituotu humanitariniu mokslu daktaru, profesoriumi Egidijumi Aleksandravičiumi. Kokia 15 metų, kai vedu užrašus. Ir jokių būdų neskaitau, kad tai yra dienoraštis, diena iš dienos, reiškia, fiksuojant bet kokius įvykius. Bet, reiškia, išskirtinai matydavau, kad tai reikia užfiksuoti, palikti galbūt ateičiai, kad, sakant, galėtų kas nors ir pasižiūrėti, ir pasitikrinti faktus ir panašiai. Ir gal toks įprotis, ir aš jo laikiausi, ir ypatingai, kada perėmėjau pareigas, tai ypat susitinkant su įvairių valstybių pareigūnais, svarstant įvairius svarbius klausimus, net ir mūsų vidaus klausimuose, pasisakymus, aš juos fiksuodavau. Kaip jūs apskritai vertinate prezidento Valdo Adamkaus šį žingsnį parašyti tokio pobūdžio knygą? Kaip istorikas, aš galiu sakyti, esu nekvalifikuotas dėl to, kad aš netyrinėju paskutinio 20-mečio Lietuvos istorijos. Aš labiau prie Mickevičiaus laikų būčiau pripratęs, Adomo turiu omeny, arba prie pokario DP lagerio, arba kokios nors Santaros puotų, arba konferencijų kur nors Tabor farmoje, bet kaip šioks toks viešosios erdvės dalyvis, 14 metų rašantis politikos ir visuomenės bei kultūros kritikos kokius nors etiudus ar komentarus, tai aš galėčiau sakyti, įdomus bandymas, drąsus, kadangi, žinot, mes iš vis gyvenam tokiame klimate, kad imama nebetikėti niekuom, kas yra rodoma. Rodoma, tai o ką turėjo menį, o kodėl tą rodo dabar, o kodėl to nebuvo anksčiau, ar galima tuom tikėti. Ir dar tik pradedame į šituo netikėjimo keliu.
Žinot, kokios nors Vokietijos spauda arba TV yra gerokai kvalifikuotesnė ir gerokai etiškai, moraliai jautri, negu čia mes esam pripratę, ale vis tiek tik apie 30% žmonių tiki, kad yra kas nors tiesos tame, kas rašoma, tai mes dar turim kur eiti. Bet va šitame klimate Adamkus paima ir išleidžia dienoraščius, tai gal kiek ir neįprasta būtų. Kur nors Jungtinėse Amerikos valstijose galbūtumėm sulaukę jau 3 Adamkaus biografijų iš skirtingų kampų ir įvairiai narpliuojančių prezidento reiškia veiksmus, pasielgimus, bet dienoraščių tikriausiai nebūtumėm sulaukę. Lietuvos istorijai ir jos tyrinėtojams, kuo svarbi ši knyga? Žinoma, knyga yra mažiau svarbi Lietuvos istorijai negu pats Adamkaus veikimas būnant prezidentu. O kažkoks skoliukas yra įkaltas, tekstas jau yra visam laikui esantis. Laikas bėgs, trauksis, mūsų istorinių aprašymų bandymai. Jau ir jums truputėlį žilstant pamatysit, kaip atsiras įtrukimai, nebeiškumai. Turėsi tokią knygą išleistą tada, kai autorius dar gyvas buvo. Tai kaip istorikas visą laiką vertinsi, kuo daugiau tokių šaltinių, tuo geriau. Kadangi ne vienu juo negali tikėti besąlygiškai. Joks istorikas iš savo amato principų negali jokių šaltinių tikėti besąlygiškai. Yra kiti šaltiniai, paraleliniai duomenės, tu tikrini, tu supranti, kad žmogus gali būti ir nuoširdus, bet jisai priklauso nuo informacijos, kurią jam pateikė, jisai priklauso nuo to reginio ir nuo to apšvietimo, kuris tuo metu yra prieš akis. Kitaip sakant, joks žmogus nėra dievas, joks žmogus nėra visiškai tobulas. Tai istorikui gerai, kad yra nuoširdų šaltiniai. Kaip jūs įsivaizduojate šios knygos skaitytoje ir kam galbūt rekomenduotumėte ją perskaityti? Aš nesiūlyčiau skubėti skaityti, ne ant karštųjų. Kitaip sakant, reikia plačiau domėtis, reikia ir daugiau tekstų įsivaizduoti. Ta knyga yra tokia, kurią galbūt ištisai skaityti ir kas pasiūlys vakare lovoje ją skaitinėti. Bet jeigu domins kokios nors mūsų politinės istorijos aplinkybės, kažkoks įvykis darant kokį nors sprendimą, eini tada į savo lentyną, įsitraukia knygą. Čia yra prezidento Adamkaus fiksuota situacija. Tas ir tas buvo. Googling, tyrinė kitus archyvus, šaltinius, aiškinkis, kaip kiti tą referuoja, kas įvyko, kaip įvyko. Ir jeigu tave iš tikrųjų domina tiesa, skaitančiajam, ką nors suprasti, nes šita knyga nėra sadomazochistinė malonumui patenkinti. Jis yra tiems, kurie norėtų ką nors suprasti mūsų tikrajame gyvenime. Dabar kviečiu žiūrėti reportažą iš parodos, skirtos Jurgai Ivanauskaitei atminti, bei jai skirtos knygos Angelo rūbas pristatymo. Vilniaus dailės akademijos parodų salėje Titanikas atidaryta retrospektyvinė Jurgos Ivanauskaitės dailės paroda Sankryžos. Pirmoji dailininkės ir rašytojos paroda surengta dėja jau po autorės mirties. Paroda, kurios atidarėme vos tilpo Jurgos gerbėjai, atidaryta jos 50 metų jubiliejaus proga. Parodoje eksponuojami ne tik Jurgos piešti paveikslai, plakatai ir eskizai, tačiau visuomeniai pateikti ir visi Ivanauskaitės parašytų knygų leidimai. Parodoje pristatyta ir nauja knyga Angelo rūbas. Idėja šiai knygai gimė prisiminus Jurgos Ivanauskaitės prieš 6 metus surengtą parodą Angelariumas. Joje buvo eksponuojama 12 angelų paveikslų ir instaliacija. Marškiniai nuo viršaus iki apačios autorės išrašytomis maldomis. Knygos pristatyme atsiminimais ir mintimis apie šią universalią menininkę ir paskutinę jos knygą dalyjosi šalies prezidentas Valdas Adamkus, taip pat profesorė Viktorija Daujotytė, parodos koordinatorė Ramutė Rachlevičiūtė, leidyklos Tyto Alba vadovė Lolita Varanavičienė, kunigas Julius Sasnauskas ir kitos Jurgai artimos iškilios asmenybės. Parodą galima aplankyti Vilniaus dailės akademijos ekspozicijų salių Titanikas pirmame aukšte, o maldaknygę Angelo rūbas rasite knygynuose.